Tai dėkojame Marijui. Na ir paskutinis mūsų pranešėjas yra ypatingas svečias, architektūros urbanistikos inovatorius, įkūręs urbanistikos ir strateginio planavimo platformą BAU, Donatas Baltrušaitis. Ir jis skaitys pranešimą tema Integrali urbanistinė vizija. Taigi, integrali urbanistinė vizija, tai dėl ko toksai pavadinimas? Dėl to, kad aš manau, kad visų mūsų miestų ateitis privalo būti, prasidėti nuo integralaus požiūrio ir nuo integralios vizijos ir suvokimo viso konteksto, kuriame gyvename. Išmanus miestas ir yra toksai, kuris derina visų suinteresuotų šalių, miestą kuriančių suinteresuotų šalių interesus, tiek visuomenės, tiek savivaldų, tiek urbanistų, architektų, verslininkų ir taip toliau. Taigi, pradėsiu nuo... Norėjau parodyti tarptautinius šešis projektus, prie kurių teko dirbti pačiam, ir reflektuoti į šešias globalias urbanizacijos problemas. Šiandien užsidėsiu kepurę. Aš galiu vienu metu nešioti kelias kepurės, nors dabar ir esu be kepurės, bet esu laisvai samdomas darbuotojas Belgijos biure urbanistinio planavimo kompanijoje BUR. Yra tarptautinė kompanija, didžiausia Belgijoje miesto planavimo kompanija, kuri kuria tiesiog bendrai iš esmės didžiąją dalį Flandrijos miestų. Tada esu įsteigęs savo individualią veiklą, Baltrušaitis Architecture Urbanism. Esu vienas bendras steigėjų Lietuvos urbanistinių inovacijų tinklo LOIT. Bei šiuo metu mane pritraukė dirbti prie Lietuvos teritorijos respublikos plano, bendrojo plano kartu su aplinkos ministerija, taigi kartu kuruojame jau dabar vykstantį procesą. Tačiau šiandien labiau apie tarptautinius pavyzdžius, tam, kad nušviesti situaciją, kaip Belgai įsivaizduoja iš mano miestą ir nuo ko jie pradeda. Taigi, problema numeris vienas – siauras matymo laukas. Kartais mums iš tikrųjų trūksta integralumo ir sugebėjimo pažiūrėti iš skirtingų akių. Taigi, čia daug teorijos, bet šiandien svarbiausia protingo erdvinio strateginio planavimo siekį tampa teritorinių plėtros aspektų susiejimas, integruojant ekonominės, aplinkosaugos, kultūrinės ir socialinės politikas. Taigi, teritorijų planavimas ir urbanistika praeitame amžiuje labiausia buvo dėmesys kreipiamas tik tai į teritoriją, o šiandien iš tikrųjų 21 amžiuje išmanus miestas stengiasi planuotis integruojant šias skirtingas sritis bei politikas. Taigi, šiai problemai spręsti BUR kompanija yra sukūrusi tvaros plėtros kompasą, kuris iš esmės sintetina ir renka duomenis tiek ekonominius, socialinius, aplinkos. Tai yra integralus kompasas, kuris numato, renka rodiklius ir indikatorius, kad iš esmės užtikrinti tvarumą, aukščiausią kokybę be neigiamų pasekmių. Taigi, šis metodas taikymas Belgijoje jau gan plačiai Gento mieste, Liuveno mieste, jau pritaikytas ir juo naudojantis galima iš tikrųjų identifikuoti pačias pagrindinės problemas miestų ir taip toliau. Taigi, esminės įrankio naudojimo dalys pradedama nuo proceso, kada urbanistiniai projektai dažniausiai būna labai komplikuoti ir pilni neaiškių tikslų. Tai aiškus procesas yra būtinas, norint išlikti lankstiems, neprarandant projekto esmės. Tada visa ši informacija perkeliama į Excel'į, iš šios žinios įsisavinimos, tada prasideda vertinimas rodiklių ir diagnostika. Tai, o galų gale, infografiškai ta informacija pateikiama sintezės būdu, kai projektas yra galiausiai diagnozuotas. Tai šokam prie problemos, antros problemos, klimato kaita. Taigi, turbūt visi esam girdėję apie Paryžiaus klimato susitarimą.
kad visiems jau aišku, kad globalinis atšalimas veikia mūsų visų miestus ir reikia reaguoti į šį iššūkį. Taigi, kaip urbanistiniai projektai gali tai reaguoti? Tai šis projektinis pavyzdys, Denderland Energy Neutral Landscapes, parodo, kaip iš tikrųjų tokios planavimo kompanijos ir urbanistai gali žvelgti į erdvę kompleksiškai. Taigi, Denderland savivaldybė pasamdė BUR ofisą, kad pasižiūrėtų į visą savivaldybės apskrities teritoriją ir numatytų zonas, kuriuose galima diegti tvarias energijos sistemas. Iš esmės problema pagrindinė buvo tokia, kad kadangi savivaldybė nori tapti energetiškai neutralia, tai reiškia, kad gaunama energija turi būti lygi visai išnaudojamai energijai. Taigi 6 teravatai per metus. Tai tokia buvo užduotis ir pasitelktos 4 energijos rūšys – nuo saulės energijos, vėjo energijos, biomasės bei vandens. Ir skirtingose žemėlapiuose atliktos studijos, kurios iš esmės numato erdvinės teritorijos, kuriuose įmanomi šie sprendimai, kaip išgauti alternatyvę energiją. Rezultatas yra gana šokiruojantis dėl to, kadangi Belgija ir taip labai tankiai užstatyta, tai vietos įdiegti šiam technologijom yra mažai, dėl to reikia kompleksinių sprendimų, kaip naudoti tą erdvę tvariai. Taigi, trūksta 55% iš alternatyvios energijos, kuri būtų atsinaujinama. Tai iš esmės projekto išvada sako, kad misija neįmanoma būti visiškai energetiškai neutraliam. Tai teks arba skolintis energiją iš kitų Europos šalių, arba tiesiog vartoti mažiau energijos. Tai viskas prasideda nuo supratimo, kur esame šiandien ir link kur judame rytoj. Problema numeris 3 – savartynai arba atliekų kapinynai. Tai vėlgi problema yra globali dėl to, kad mes puikiai žinome, kad nuo pramonės revoliucijos ir iki šių dienų žemė išnaudojama kur kas daugiau, nei kad sugeba atsigaminti. Ir žiedinės ekonomikos principai yra tokie, kad skatinama atsinaujinanti sistema, kurioje išteklių ir atliekų sąnaudos, emisijos ir energijos praradimai yra sumažinami juos teisingai vartojant. Tai BUR atliko kitą studijų projektą, kuris buvo pasamdytas Genko apskrities, kad sužiūrėti, kokios medžiagos, iš esmės, kokie ekonominiai potencialai dabar egzistuoja regione ir kokios medžiagos gali būti uždarytos į uždarus ciklus, kad neliktų atliekų. Taigi vėl sisteminis mąstymas ir atlikom teritorinio tyrimo studiją, įvertinom esamas industrinės zonas ir vėlgi pagrindinius urbanistinius klasterius, kuriuose industrija dabar egzistuoja. Ir stengiamės pasiūlyti sprendimą, nuo ko reikėtų pradėti, kad Genko regionas taptų kuo labiau žiedinis ir vėlgi energetiškai neutralus. Tai projekto prioritetai buvo 4, tai visų nevardinsiu, bet vienas iš jų – tai inovacijų erdvė moksliniams ir praktiniams tyrimams. Iš esmės, kuriamos tokios erdvės, kuriuose galėtų maišytis tiek ir mokslininkai, ir praktikai, bei tiesiog
iš esmės skirtingi žmonės ir kurti inovacijas kartu bendrose erdvėse. Aš labai, labai iš tikrųjų trumpai dabar apie viską apibendrinu, dėl to, kad jaučiu, kad nėra laikas. Tai problema numeris 4 - netvarūs pastatai. Tai, tai problema yra ta, kad, kad pastatai iš esmės sukelia labai daug anglies dioksido išmetamųjų dujų, juos pagaminant nuo A iki Z. Dėl to reikalingos ir sukurtos BREEAM LEED sertifikavimo sistemos, kurios jau dabar Lietuvoje tampa kuo plačiau naudojamos. Ir šis projektas, Zuiderport biuro pastatų kompleksas, būtent ir numato visų šių sistemų integravimą. Taigi vėl aplikuojami žiedinės ekonomikos principai projektui. Į projektą žiūrima kontekstualiai visame rajone, kaip jisai veikia ir santykiauja su aplinkiniais rajonais ir kaip galima naudoti jame energiją efektyviai, pritaikyti efektyvias vandens tvarkymo sistemas, kaip rinkti tas pačias atliekas ir kaip pats pastatas iš esmės ir kompleksas duoda aplinkai, o ne tik sukuria kokį produktą savo viduje. Taigi, pastatas atveriamas vietos bendruomeniai ir taikytos išmanės energiją taupančios sistemos. Bei procesų svarba ir skirtingi projekto etapai yra be galo svarbus, dėl to, kad neužtenka sukurti vizijos, bet pats procesas ir suderinamas suinteresuotų šalių, kurios tą procesą įgyvendins, yra taip pat be galo svarbus. Problema numeris 5 – perteklinė infrastruktūra, mašinų spūstis ir oro užterštumas. Kaip spręsti šią problemą? Taigi, nepaskatinus gyventojų naudotis alternatyviomis transporto priemonėmis, gali nepadėti nei aplinkeliai, nei platesni keliai. Šiandien jau daug buvo minėta, kad egzistuoja labai daug technologinių sprendimų, kaip iš esmės valdyti mašinų srautus ir panašiai, bet jeigu nekelsime klausimo, kaip tą priežastinio klausimo, kodėl mes tiek daug važinėjame automobiliais ir panašiai, tai gali būti, kad ilgalaikėje perspektyvoje iš viso neatsakysime į šią globalią problemą. Taigi, pradedant nuo tokios globalios problemos, iki Belgijoje dabar šiuo metu vykstančio vieno didžiausių urbanistinio planavimo projektų, kuris apima visą Antverpeno miestą. Antverpeno meras turėjo pakankamai politinės ambicijos, iš esmės, kad pertvarkytų sistemiškai visas jo erdves, tiek nuo infrastruktūros rautų, žaliųjų erdvių sistemos, iki bendruomenių, skirtingų bendruomenių įtraukimo ir bendradarbiavimo kultūros kūrimo tarp viešosiose erdvėse. Projektas yra labai įdomus tuo, kad tas pats procesas, įtraukties procesas buvo organizuojamas privačios kompanijos ir jie patys paskelbė tarptautinį urbanistinį konkursą, kada buvo atrinktos 5 konsorciumai inžinierių, ekonomistų, geologų įvairiausių sričių specialistų, kad sukurtų skirtingo miesto dalim atskiras vizijas. Bet pagrindinė ambicija projekto ir iššūkis tai buvo toksai, kad pereiti nuo dabartinio 75% transporto srautų naudojimo tik tai automobiliam iki 50%, bei padidinti dvigubai visą alternatyvų viešai transportą, tiek ir pėsčiųjų eismus, viešojo transporto, dviračių ir taip toliau. Taigi, čia struktūriniai planai, kokiose erdvėse šios idėjos iš esmės gali atsirasti, tai nuo integralios vizijos erdvinio, nuo integralios žalių erdvių vizijos
iki funkcinio panaudojimo mieste, kur gali atsirasti produktyvios zonos, gyvenamosios zonos ir kaip jos gali sėtis tarpusavyje. Taigi, pats projektas iš esmės yra bendrojo plano dalis ir Flamandų planavimo sistema iš esmės jau pereina iki tokio erdviško požiūrio, kada sukuriamas ne tik bendrasis planas, bet iš esmės paleidžiami nauji projektai, strateginiai ir struktūriniai, kuriais sprendžiamos labai specifinės miesto problemos. Taigi, iš esmės, šio projekto pagrindinė ambicija yra uždengti visą transporto žiedą aplinkelį žaliosiomis erdvėmis. Tai Antverpeno miestui kainuos milijardus eurų ir be galo ilgą procesą, bet tai ir yra jų pasirinkta ambicija ir vizija. Tuo pačiu nagrinėjamos ir energetiškai efektyvios sistemos, kaip gali būti apšildomi pastatai, kuriuose strateginėse vietose, kurios zonos kokioms funkcijoms skirtos, bei patys pertvarkoma iš esmės infrastruktūros sistema, kada nustatomi pagrindiniai multimodaliniai transporto mazgai ir kokiose vietose iš esmės telkiamas didžiausias potencialas ir didžiausia miesto pertvarka. Taigi, nuo ilgalaikės vizijos 2050 metams, tai yra uždengti visą žiedą žaliosiomis erdvėmis, kurios būtų tarpusavyje susijungusios ir įgyvendintų pagrindinius ekologinius bioįvairovės principus ir iki trumpalaikių laimėjimų, iki 2020 metų. Taigi pats projektas numato viziją ne tik 30 metų į priekį nuo dabar, bet ir tuo pačiu galvoja iš esmės, kaip įgalinti vietos bendruomenės, kad jos jau galėtų šiandien naudotis naujomis pritaikytomis erdvėmis visiems Antverpeno gyventojams. Problema numeris 6 – tai centralizuotas teritorinių erdvinių planų valdymas ir įgyvendinimas. Taigi jau minėjau, kad pats įgyvendinimas ir tokių projektų valdymas yra neatsiejama kiekvieno kompleksinio teritorijų planavimo dokumento dalis. Ir išmanus miestas įmanomas tik su išmane visuomenė. Visuomenės dalyvavimo tikslas yra skatinti visuomenę turėti reikšmingą indėlį į miesto valdymo procesus ir iš ankstinis jų nuomonės atsiklausimas, ką jie mano apie vieną ar kitą projektą, iš esmės eliminuoja riziką projekto pabaigoje, kad visuomenė pasakys projektui ne ir jie įtraukiami į pačią pradžią viso planavimo proceso. Ir jeigu visuomenės dalyvavimas, bet yra didžiulė rizika, kad jeigu visuomenės dalyvavimas yra organizuojamas prastai ir tik tai užsidėti tam tikrą pliusiuką, kad jisai įvyko, tai tos planavimas gali sukelti ir labai neigiamas pasekmes. Taigi, vėlgi, kaip jie pradėjo visą procesą, tai buvo paskelbtas bendrojo plano dalies konkursas. Tarptautinė komisija atrinko iš 200 dalyvavusių komandų tik tai 5, buvo ir pateko tarp jų. Ir dabar vyksta intensyvių kūrybinių dirbtuvių formai. Tai galų gale jau egzistuojančios lėšos yra skirtos, kad link projekto realizacijos. Tai vėlgi, kaip jie organizuoja tą visą projektų procesą ir planavimą, tai jie organizuoja irgi įvairiausius forumus skirtingomis dienomis, kada efektyviai įtraukiami vietos gyventojai ir jiems siūloma
susiūlomi projektai ir jie gali juos vertinti ir siūlyti pakeitimus. Štai yra tokia lentelė išskirtinių projektų, kurie gali pasakyti, kad taip, aš noriu, kad šis projektas atsirastų mano gyvenamojo aplinkoje, nenoriu ir kodėl. Taigi, pagrinde, tai aš labai, labai čia bendrais brožiais nusakiau, ką aš veikiu ir kuo užsiema BUR kompanija, bet gal pabrėšiu tokius pagrindinius keturis aspektus, kad iš esmės pirmasis tai yra toks, kad reikalinga integrali urbanistinė vizija, negalima žvelgti tik tai į sklypą iš savo perspektyvos ir užsidaryti tik tai savo name. Reikia stengtis matyti visą miesto vaizdą ir bendrą didelio mastelio situaciją. Toliau, kad bendradarbiavimo kultūros diegimas irgi be galo svarbus, kad jeigu visuomenė ir suinteresuoto šalys, tiek verslas, tiek architektai neranda bendro konsensuso, tai projektai gali labai greitai žlugti. Ir kontekstas, jeigu mes nesižvelgiame į esantį kontekstą, kur projektuojame ir kur tie projektai turėtų būti realizuojami ir įgyvendinami, tai vėlgi galime patekti į labai siaurą matymo lauką. Viskas čia labai greitai padrikai, bet ačiū išdėmesi.